став подарем штикую довше мінаку. Сейчас и живем, когда им было бы не реориентуя, сейчас и живем в этой школе, что у ней ковна. Лиги только по маршруту, и по навесу, и есть отличные пищетрою. А как притруп, струп, потуха, и крепимо кашкого, або как эйсы келю, не отрезы калипты, калесы скидит полинкеймус. А дабар келю полинкеймус скамбету тай. Лиги на лобы геру келю, и минкшту бату. Ir kad nesukandžiotų uodai, bet kadangi lietus, tai uodų greičiausiai nebus greičiausiai, netrukus. Miglė, linkime sėkmingos kelionės, daug ištvermės ir gerų įspūdžių. Kažkas tau linkėjo draugiškų šerniukų, kuriuos sutiks iš tikrųjų. Yra vienas iš palinkėjimų tokių, kur sako, džiaugiamės ir didžiuojamės tavim. Bet čia ne vienas palinkėjimas, čia daug tokių palinkėjimų. Tai va, kai turėsi laiko, kai turėsi įkvėpimo, reikės kažkokio paskatinimo kartais. Skaityk palinkėjimus, gerai? Pati jau ne pirmus metus vaikštai, išeini ir su šauliais būni tokie žygiai tau kasdienybė? Ne kasdienybė, bet gana dažnas įvykis. Sudėtingiausiai, kas be lietaus, sakykim, kur planuoji nakvoti, ką, su kokiais žmonėms susitikti, bendrauti? Nakvoti tai yra nakvynės vietos, užsakytos Ariogalai susitinku su gimnazijos mokiniais. Papasakosiu jiem apie savo idėją, apie Šalkauską šiek tiek, kodėl einu, kodėl skatinu pilietiškumą ir Ariogalai yra Šalkauskio gimtinė. Simboliškai ta sustojimo vieta. Šiandien iš tikrųjų ypatinga akimirka išlydim savo abiturientę Miglę į 137 km žygį. Ji tuo žygiu nori paminėti Stasio Šalkauskio gimimo metinės, mūsų gimnazijos 85-asias įkūrimo metinės ir aišku visų mūsų gimnazijos filosofiją, idėjas, mūsų kasdieninio gyvenimo tos principus, kad tie, kuriuos kalba Šalkauskis, kad žmogui svarbu ugdytis kūną, protą, sielą ir savo kūrybiškumą. Taigi Miglė visą tą ir įprasmė. Šiandieną laikykime kumščius, linkėkime jai gero kelio, nes tai yra tik jos sunkaus iššūkio pradžia. Sėkmės, Miglė. Sėkmės, o didžiausia sėkmės. Tegul būna Dievas, žmonės ir oras tau palankus. Kas man mano pasakšą, kad aš žinau, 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 kad aš ž